Artėjančio kalėdinio sezono proga Panevėžio miesto dailės galerija parengė dovaną. Miesto gyventojai ir svečiai lapkričio 28-30 ir gruodžio 27-28 dienomis kviečiami lankyti parodas nemokamai. Kviečiame panevėžiečius ir miesto svečius Kalėdas ir šventinį laikotarpį pradėti meniškai, kūrybiškai, linksmai ir nuotaikingai. Kodėl? Todėl, kad Panevėžio miesto dailės galerija dovanoja net 2 savaitgalius, kai galerijos parodas galėsite lankyti nemokamai. Panevėžiečiai ir miesto svečiai laukiami galerijos skyriuose dailės galerijoje, keramikos paviljone, fotografijos galerijoje, kuriuose lankytojai yra skirtingos koncepcijos, meno ir istorijos parodas. Keramikos paviljone jūsų laukia paroda Minkant Šamotą – pasaulio ir lietuvių keramika 10-ame dešimtmetyje. Tai kūriniai, kurie nuolat būna galerijos fonduose, o dabar yra proga juos pamatyti. Taip pat Panevėžio miesto dailės galerijoje veikia Panevėžio kraštotyros muziejaus parengta tarptautinė paroda Liaudos žemė – ką slepia Senkevičiaus dėžutė. Tai įdomus pasakojimas apie bendrą Lietuvos ir Lenkijos istoriją, kurią galite patirti lankydami kraštotyros muziejaus parengtą parodą. Esant geram orui, lankytojams siūloma užsukti į galerijos kiemelį, kuriame veikia nuolatinė keramikos simpoziumų kūrinių ekspozicija. Lapkričio 28 dieną atidarysime naują parodą. Tai bus Tarptautinės tekstilės rezidencijos Sugrįžkime prie lino paroda Sena nauja, senas naujas. Susitikimas su parodos autorėmis penktadienį 16 val. Fotografijos galerijoje iki gruodžio 14 dienos galite pamatyti Arturo Valiaugos parodą Perkurtos Velso istorijos. O vėliau kviesime susipažinti su Šiaurės Lietuvos fotomenininkų asociacijos metinė paroda Preliudas C-dur. Nepamiršti ir mažieji galerijos lankytojai, jų irgi laukia malonūs ir prizai. Na ir mažųjų dailės galerijos lankytojų lauks specialiai jiems sukurta edukacinė erdvė, kur galės susikurti savo žaislą kalėdų eglutei papuošti. 2 savaitgaliai – lapkričio 28 ir 30 bei gruodžio 27 ir 28 – tai dienos, kai Panevėžio miesto dailės galeriją galite aplankyti nemokamai. Ateikite vieni, ateikite su draugais, ateikite su šeima, ateikite su bičiuliais atvykusiais aplankyti šventiško Panevėžio.